Daugelį Rokiškio miesto praeivių stebina vienas rajono vadovų ypač sėkmingų vadinamas projektas. Vos per metus čia tarsi išdygo modernus viešosios bibliotekos pastatas. Jau netrukus į naują bei atnaujintą senąjį bibliotekos pastatą galės įžengti ir lankytojai, kuriems bus pasiūlyta kur kas daugiau modernių erdvių ir paslaugų. Jau bibliotekos plėtros investicijų projektas yra finišo tiesiojoje ir šiandien yra ta situacija, kai jau turime vidaus erdves sutvarkytas, patalpas naujas ir yra sutvarkyta, renovuota senoji biblioteka ir pastatytas naujas priestatas. Išsiplečia mūsų skaitytojo aptarnavimo erdvė, ten mes atversime visus knygų fondus ir periodiką ir taip pat organizuojame ten knygų išdavimo ir grąžinimo savitarną. Tai bus nauja paslauga lankytojams. Be abejo, džiaugiamės, kad priestate atsidarys erdvė viešai interneto prieigai. Tai naujas bus interneto centras, nauja skaitykla su nauja programinė ir kompiuterinė įranga. Taip pat smagu yra, kad biblioteka Rokiškio turės renginių salę, ko neturėjome iki šiol, tai dabar įkūrėme 100 vietų renginių salę ir taip pat bus nauja mūsų veiklos tokia rūšis, tai parodų organizavimas ir įkursime parodų galeriją. Anot Rokiškio viešosios bibliotekos direktorės, tai tik keli naujų erdvių pavyzdžiai. Atvykę lankytojai jų pamatys kur kas daugiau, o sėkmingai įgyvendinus projektą viešoji biblioteka turėtų tapti viena moderniausių regione. Bendras patalpų plotas sudarys apie 1000 kvadratinių metrų ir visas jas galės patekti neįgalieji. Anot mero Antano Vagonio, miesto svečiai jau pastebi puikią pastato architektūrą. Pas mus ką tik neseniai lankėsi mūsų kultūros ministras ir jisai kada pasižiūrėjo, nu, kaip sakykim, tokia gyva akimi iš šono, jisai sakė, aš neįsivaizduoju, kaip galima buvo įkomponuoti tokį įdomų pastatą, reiškia, tokiam senoj urbanistiniai zonoj. Jisai labai džiaugiasi vien tuo, kad šitas projektas tikrai labai vykęs, kadangi labai dera šita eklektika, kuri yra senosios ir moderniosios architektūros. Tai aš galvoju, kad čia yra viskas gerai. Negerai yra tai, kad mes ko gero galėjome jį netgi pabaigti iki naujų metų. Jeigu gerai būtume pasispaudę, nupirkę visą įrangą, dabar galiu pasidžiaugti tuo tik tais, kad pastatas baigtas. Statybininkai ne šiandien, tai rytoj išsišluos, užbaigs visas smulkmenas, kur bus padarytos ir jie išeina. Dabar lieka tik tai nusipirkti įrangą, lentynas ir pradėti dirbti. Jau gegužę viešojoje bibliotekoje yra numatytas vienas iš kultūros sostinės renginių – tarptautinis festivalis poezijos pavasaris. Festivalis turėtų vykti jau naujai atidarytame bibliotekos pastate.